Kadangi kaip nekaip amžinybė yra visa mūsų ir mes turim begalės ir marės laiko, kurį galim panaudoti geriems tikslams, tai rimtas iš tikrųjų darbas šį rytą mums visiems. Norėčiau, kad jūs pasiimtumėte Naują Testamentą ir prisimintumėte tai, ką jūs gerai žinote, perskaitydami Mato Evangelijos visą 7 skyrių. Mato Evangelija 7 skyrius, eilutė po eilutės, mintis prie minties. Skaitykite, pamastykite, keldami klausimą paprastą labai, ko Jėzus moko šitoje vietoje, šito pasakymo, ko Jėzus moko šitoje vietoje, šito pasakymo. Ir aš paskui ryšiuos padaryti tam tikrą paraginimą ir komentarą, neilgą, turint galvoje, kad mes esam susirinkę konkrečiai prisiminti viešpaties Jėzaus Kristaus darbą atliktą, jo aukos prasme, jo paties asmenį. Ir būtent to šviesoje mes įvertinsime ir viešpaties Jėzaus mokymą. Taigi dabar laikas skaitimai. Panašu, kad daugiau mažiau mes visi perskaitėme, ar ne? Ir ne pirmą kartą. Ir prisimename ir aplinkybės, kuriomis buvo pasakyti šitą žodžiai. Jeigu pradėsime nuo 5 skyriaus pradžios, mes sužinosime, kad viešpats Jėzus Kristus užlipo ant kalno ir aplinkui jį susėdo jo mokytiniai. Ir jų buvo ne tik tai 12, bet mokytinių buvo ir daugiau, kurie nuolatos vaikščiojo su Jėzumi Kristumi. Ir viešpats Jėzus Kristus pradėjo kalbėti visų pirma jiems. Visų pirma jiems. Galbūt būtų teisinga prisiminti, o kasgi buvo Jėzaus mokytiniai, kurie tuo metu sekė paskui viešpatį Jėzų Kristų, klausėsi, patarnavo jam, mokėsi iš jo, atlikinėjo jo pavedimus. Kas jie tokie buvo? Variantų dar. Aš girdžiu tam tikrus atsakymus ir būtų gerai, kad mes ir toliau mąstytumėm ir pabandytumėm įsivaizduoti net ir jų ne tik tai socialinė kilmė, bet ir religinė priklausomybė. Ar jie buvo tikintis tie, kurie vaikščiojo paskui Jėzų? Ar jie buvo religingi? Kaip jūs manote? Bendrai apibendrinsiu, pabandysiu aš kalbėti, galbūt tiesiog mes taip sutaupysim laiką, bet norėčiau, kad jūs mąstytumėt kartu su to, kad aš kalbu ir jūs patys sektumėt mintimis, ar sutiktumėt, ar prieštarautumėt, žiūrėtumėt, kad Dievo žodis sako ir mes visi iš to pasimokytumėm. Noriu atkreipti dėmesį, kad paskui viešpatį Jėzų Kristų visų pirma vaikščiojo žydai. Ir tuo metu greičiausiai nebuvo žydo, kuris nebūtų religingas žydas. Kaip ir dar visai neseniai mūsų lietuvių tautoje nebuvo žmogaus, kuris atvirai ir tiesiai būtų išdrįsęs pasakyti, kad Dievo nėra ir mes esame patys savo. Visa šita idėja, jinai turi labai neilgą gyvavimo laikotarpį apie Dievo nebuvimą. Tik tai 20 amžius yra įspūdingas tuo, kad žmogus sako, kad tikrai Dievo nėra. Kitais atvejais visą laiką žmogus išpažindavo ar tai vieną Dievą, ar tai kitą, ar tai trečią, bet visi suvokė, kad yra kažkas daugiau negu kad yra žmogus. Taigi paskui Jėzų vaikščiojo religingi žmonės. Žydai buvo ypatingi tuo, kad jie nuo vaikystės buvo mokomi tam tikrų šventųjų raštų tiesų, nuo vaikystės turėjo išmokti tam tikras šventojo rašto dalis mintinai. Taip, kad sakyti, kad jie buvo paskui Jėzų Kristų, tie, kurie vaikščiojo, jie buvo žvejai, muitininkai ir panašiai, bet yra klaidinga manyti, kad jeigu jie jau buvo žvejai, tai jie buvo beraščiai ir nemokėjo nei skaityti, nei rašyti ir iš viso nieko nežinojo. Žydų tradicijoje, žydų tautoje iš tikrųjų buvo ta dalis tame, kad tėvai ugdė savo vaikus. Tėvai mokino savo vaikus sinagogų mokyklose ir praktiškai tikėjimo dalykuose, švento rašto dalykuose visi žydai buvo daugiau mažiau apšviesti, daugiau mažiau išprusę. Ir tie, kurie vaikščiojo paskui Jėzų Kristų, tai buvo tie žydai, kurie laukė Mesijo. Tai yra gelbėtojo jų
iš bet kokios priespaudos. Visų pirma, fizinės priespaudos, tautų priespaudos, pavergėjų, okupantų priespaudos. Taip? Ir jeigu skaitysime Luko Evangeliją, jūs prisiminsite ten Andriejų, yra toks apaštalas, kuris surado Jėzų Kristų ir bėgo pasakyti draugams. Jisai sakė, einam pažiūrėti, man atrodo, mes radom Mesiją. Visi laukia Mesiją. Taigi, iš esmės, aplinkui Jėzų Kristų yra religingi žmonės, tikinti žmonės. Dar daugiau tie žmonės, kurie seka Jėzumi Kristumi jau kuris laikas ir siekia suvokti Mesijo mokymą, būti jo tarnais tam, kad jie būtų pagerbti Dievo karalystėje. Tai nebuvo abejingi ir dykai laiką leidžiantys žmonės. Taigi, Jėzus tiems savo mokytiniams kalba tam tikrų žodžius. Ir mes prieiname pamažu ir iki vietos, kurią mes vadiname Mato Evangelijos 7 skyriumi. Ir kokias pamokas jūs radote beskaitydami ten Jėzaus žodžius nukreiptus visų pirma mokytiniams, su ta mintimi, kad mokytiniai patys sužinoja, ko moko Mesijas, turėtų galimybę perduoti toliau sėdintiems ir prasčiau girdintiems. Ar ne? Ar ne tokia loginė būtų? Taigi aš bandau padaryti tam tikrą santrauką. Ir pradedant nuo 7 skyriaus pradžios mes galime įžvelgti tam tikras mintis, kurias aš pats apibendrindamas pradedu sakyti. Ir Jėzus tarsi moko, sakydamas, žmonės, jūs labai mėgstate būti vadinami vadovais, labai mėgstate pagarbą, labai mėgstate būti tais, kurie įvertinate kitus, nuteisėte kitus, galite pasakyti, kad va tas gyvena teisingai, tas gyvena neteisingai, tam reikėtų pagalbos, tam reikėtų diržo ir panašiai. Sako, jūs esate kaip dievai kiekvienas asmeniškai. Tačiau pagrindinis tavo uždavinys yra siekti savo paties asmeninės dvasinės pažangos, nukreipti savo teismus ir savo vertinimus į save patį, liautis rūpintis kitų pažangą, liautis rūpintis kitų gyvenimo būdų ir pradėti žiūrėti, kaip tau pačiam sekasi būtent savo gyvenime ir dvasinėme gyvenime. Taigi mums yra būtina siekti asmeninės pažangos, o Dievas tame yra tau paguoda ir pagalba. Tai yra sekanti mintis, kuriuo skaitote, prašykite ir gausite, ieškokite ir rasite, belskite ir bus atidaryta. Ir čia viešpats Jėzus konkrečiai sako, tavo dvasiniai pažangai Dievas yra paruošęs priemonės, pagalba visa reikalinga, jėga reikalinga, tik tai tu suprask, siek, ieškok, šaukis Dievo ir tu gausi iš jo pagalbą. Tačiau tiesa yra ta, toliau mes skaitom sekančią ištrauką, siauri vartai. Tiesa ta, kad tau šituose reikaluose teks pasistengti. Ir va čia yra iššūkis. O kurie iš mūsų mes mėgstame sunkiai dirbti? Ne vienas. Ir kaip dažnai mes kaip krikščionys džiaugiamės begalinę malonę, kuri skamba, kurie yra sudėta į žodžius. Jėzus viską atliko. Įsiklausykime. Jėzus viską atliko. Tobulai. Ir dėl tavęs. Tai ką reiškia mums? O! Jis viską atliko. Valio! Ačiū Dievui. Tai ką mes dabar galim daryti? Mes galim šiek tiek pailsėti. Darbas padarytas, viskas atlikta, rezultatai pasiekti. Tai mes galim truputėlį patustogauti, pailsėti, pasidžiaugti ir nepergyventi netgi dėl problemų, nes yra Jėzus, kuris mūsų problemas išspręs. Ir va šitoj vietoj mintis, kurią jūs perskaitėte, siauri vartai, siauras kelias, jinai truputėlį mus pažadina ir perspėja. Sako, nieko panašaus. Nors ir Jėzaus darbas yra atliktas, dvasinė pažanga ir dvasinis tavo gyvenimas nėra lengvas dalykas. Tenka įdėti pastangų ir tų pastangų kartais reikia iš tikrųjų tikrų, rimtų, nuoširdžių, su skausmais netgi, tam, kad tu pasiektum tikslą. O kas yra tavo dvasinės pažangos rodiklis?
Ar tu progresuoji dvasioje, ar tu augi pažinime, ar tu augi tikėjime? Kas yra rodiklis? Toliau Jėzus Kristus atsako, kad tai yra dvasios vaisius, ar ne? Jis toliau prakalba apie medį ir jo vaisius. Ir jisai sako tarsi tokią mintį, kad ir ką tu bekalbėtum kaip žmogus, kad ir kokius savo religinius įsitikinimus beskelbtum, visa tai, kas iš tikrųjų tu esi, parodo tavo gyvenimo vaisius. Mes galim turėti pačių įvairiausių vilčių, išpažinti tam tikras tiesas, bet pats tikrasis mūsų gyvenimas dvasioje, mūsų natūralus, materialusis, fizinis gyvenimas, mūsų darbai, mūsų mintis atskleidžia, kas iš tikrųjų mes esam ir kur mes esam. Todėl sako, neapsigaukite, mes toliau skaitome, neapsigaukite patys, būdami savo patiems mokytojai, neapsigaukite dėl kitų žmonių mokymų, idėjų ir panašiai, nes sako, daug yra klystančių, net ir tarp tikinčiųjų. Atsimenat? Jis konkrečiai sako, daug yra tų, kurie sakys man, viešpatie, tu esi mano viešpats ir aš išpažinau tave, ir aš tavo vardu darbus dariau. Aš pažįstu tave, Jėzau. O Jėzus atsakys, man labai gaila, bet aš tavęs nepažįstu. Aš nieko bendro su tavimi neturiu. Ir va čia yra rimtas perspėjimas mums visiems. Saugokitės, nebūkite apgauti nei savęs pačių, nei kitiems leiskite jūs apgauti. Aš girdėjau tokį labai gražų palyginimą apie būtent kaip tas pažinimas Dievo atžvilgių, mūsų pažinimas jo ir jo pažinimas mūsų. Žinote, galima sužaisti lietuviškai visą tą pavyzdį. Kurie iš jūsų pažįstate Dalią Grybauskaitę, pakelkite rankas. Nekeliat rankų? Kurie iš jūsų pažįsta Dalią Grybauskaitę? Jūs įdedate jau gilę prasmę, kaip mes įpratę mąstyti, tai tą žodį pažįstu, įdedate labai gilę prasmę. Aš net savo žmonos nepažįstu iš tikrųjų, nors jau 5 metus gyvenam kartu, tai iki tol, kol aš ją pažinsiu, dar kiek reikia. Bet elkimės paprasčiau. Aš drįstu sakyti, mes visi pažįstame Dalią Grybauskaitę. Jeigu mes eisime gatve ir pamatysime ją praeinančią, mes tikrai sakysim, labą dieną, prezidentė. Ir aš prisimenu savo brolį, kada mes Kaune svečiuodamiesi pamatėm Algirdą Brazauską einantį su apsauga. Mano brolis paprastas ir drąsus žmogus, jisai pamatė Brazauską einantį priekyje, už jo eina kažkoks ten pareigūnas, o toliau dar eina dar kokie 4 pareityti apsauginiai. Brolis tik pamatė, sako Algirdas, ir tiesiai prie jo pasisveikinti, ranką paspaust, prezidentė, malonu jūs matyti, dar nežinau, ką jis ten būtų sakęs. Aš išsigandau, galvoju, nieko savo, už rankos jį ir sakau, stok, kur tu eini, ką tu čia dabar, tegu eina žmogus. Ir va, iš to kyla tas dalykas, mes visi pažįstam Dalią Grybauskaitę. Mes galim sakyti, Dalia, tugi mūsų prezidentė, klausyk. Bet ar jinai pažįsta mūsų? Bet jinai mūsų nepažįsta. Ne kiekvienas gali patekti pas ją susimanęs. Netgi ne kiekvienas, kuris parašys raštu, noriu susitikti su prezidentė, apsvarstyti mano gyvenimo sunkumų klausimą. Prašau ją priimti ir išklausyti. Mes galim būti nepriimti. Kas tu toks? Kas per klausimas? Taip. Panašių būdų ir Dievas. Taip. Mes visi išpažįstame Dievą, mes visi sakome, mes girdėjome apie Jėzų Kristų, bet klausimas yra, ar Jėzus Kristus pažįsta mus. Ir o šitoj vietoj viešpats Jėzus Kristus toliau tęsia pamokymą ir sako, pažangos rodiklis, aš pasikartosiu, tavo pažangos rodiklis yra tavo paties dvasios ir gyvenimo vaisius, o iššūkis arba kriterijus vertinimo yra tavo pasišventimas ir paklusnumas Dievui. Tavo pasišventimas ir paklusnumas Dievui. Tokia bendra apžvalga. Iš tikrųjų atrodo, kada skaitome skyrių, kad viešpats Jėzus Kristus kreipiasi į savo mokytinius ir sako, jums svarbiausia jūsų dvasinė pažanga, Dievas jums padės, pasistengkite, nes jeigu nesistengsite, gali nebūti reikiamų rezultatų, jūs galite nepasiekti tikslo, nes yra daug visokių kliūčių, sunkumų, apgaulių ir panašiai,
Bet jeigu stengsitės, ieškosite, Dievas jums padės, žinokite vieną, pagrindinis jūsų pašaukimas yra ne tik išpažinti Dievą, bet ir jo klausyti. Per brūkšnelį paklusti. Labai paprastas dalykas. Ne tik žinoti, bet ir paklusti. Ir aš noriu sustoti ties dviem eilutėm, 13-14 eilutės mūsų skaitytoje vietoje ir šiandien jam priminti, iškelti, sureikšminti. Ir labai gerai, kad durys atsidaro, norėčiau, kad girdėtų visi, kad ir kur jie bebūtų. Ir skaitykime dar kartą. 13-14 eilutės. Broli Zigmai, prašau garsiai, skaitykite. Įeikite pro ankštus vartus, nes erdvūs vartai ir platus kelias veda į pražūtį ir daug yra jo einančių, o ankšti vartai ir siauras kelias veda į gyvenimą ir tik nedaugelis jį randa. Amen. Įsivaizduokite ir prisiminkite senovinį Jeruzalės miestą. Arba galima net ir apibendrinti, įsivaizduokite senovinius miestus. Seniau miestais buvo vadinami kažkokia gyvenama teritorija aptverta gynybinė siena. Mieste galėjo gyventi 200 žmonių galbūt 500 žmonių. Skaičius netiek svarbus, bet jeigu jisai turi gynybinę aptvertą sieną ir ten yra suorganizuotas vidinis gyvenimas, aprūpinimas ir panašiai, tai tokia teritorija buvo vadinama miestu. Mes galime įsivaizduoti tą aptvertą teritoriją. O dabar jeigu įsivaizduoti Jeruzalę, Jeruzalė buvo daugiatūkstantinis gyvenamas miestas. 10 000 gyveno Jeruzalėje, jau nuo senų laikų. Jis turėjo gynybinę, galingą gynybinę sieną aplinkui visą miestą ir aplinkui ir šalia sienos dar gyveno žmonės, kurie jau buvo išorėje sienos. Taip. Ir Jeruzalės tam tikroje vietoje, šventoje vietoje, šventajame kalne stovėjo šventykla. Jeigu atsimenat Senojo testamento šventyklos modelį, ar atsimenat? Senojo testamento šventykla buvo aptverta galinga tvora, galinga siena taip pat. Stovintis šventyklos išorėje negalėjo matyti to, kas dedasi viduje dėl sienos ir dėl uždarytų vartų. Tam, kad tu patektum į Dievo teritoriją, į Dievo šventyklą, tu turėjai praeiti pro kažkurios šventyklos vartus, jų buvo keletas. Ir jeigu prisimena šventyklos modelį, ar prisimenat? Jūs atsimenat, koks buvo kelias nubrėžtas pačioj šventykloje. Pati svarbiausia vieta šventykloje buvo už 2 durų šventų švenčiausia vieta, kur Dievo sostas stovėjo, kur pats Dievas gyveno, ar ne? Bet tam, kad tu patektum į tą Dievo sosto teritoriją, tu turėjai praeiti pro aukojimo aukurą, tu turėjai paaukoti auką tam, kad tu iš viso galėtum įeiti į šventyklą. Be aukos tu negali patekti į Dievo šventą teritoriją. Tu turėjai po to eiti ir būti apiplautas šventų pašvestų vandeniu, aprengtas tam tikrų rūbų, tam, kad tu galėtum įeiti į vidinę menę, vidinę salę, kurioje buvo padėtinės duonos, parodinės, taip vadinamos duonos kepalai, 7-šakė žvakė, smilkytuvas ten buvo. Tik tai apsiplovęs ir tik aprengtas baltais rūbais tu galėjai patekti į tą vidinį kiemą, kur vyksta maitinimo dalykai, šviesos pažinimo dalykai, kur tu meldiesi ir Dievas girdi tavo maldas, atsimenat visą tą tvarką. Tik tai atlikęs tam apeigas toj vietoj ir ne bet kas. Bet vien tik vyriausias kunigas vieną kartą į metus, kaip atstovas visų žmonių, turėjo teisę įeiti į Dievo sosto menę ir ten aukoti auką sutaikinimą, nuodėmių atleidimą. Ką visų tų noriu pasakyti? Viešpats Jėzus Kristus tiems žydams, kurie visus tuos dalykus žinojo, sako, įėjimas pas Dievą nėra pro paradinius vartus. Įėjimas pas Dievą nėra švenčių šventimo dalykas. Jūs prisimenat Senojo testamento šventes. Buvo 3 žydams duotos tautos šventės, kada į Jeruzalę sueidavo milijonai žmonių. 2 milijonai ateina į Jeruzalę švęsti šventės. Ar jūs įsivaizduojat,
antplūdis mieste. Tarkim, į Kėdainių suvažiuotų 500 000 lietuvių atšvęsti kažkokios Kėdainių miesto šventės. Ir jūs įsivaizduojat, kas čia dėtųsi? Mūsų 30 000 gyvena čia ir mes per mašinas jau vietos nerandam. Pabėdavosiu, viešųjų tualetų nėra, kad tu galėtum normaliai pabūti. Atvažiuotų 500 000 žmonių, kurie būtų čia 2 savaitės. Po to įsivaizduojat, mes pusę metų, ko gero, mėštumėm viską, ką paliktų lietuviai. Galbūt tektų atstatinėti namus, ar dar kažką, tai gatves taisyti ir panašius dalykus dėl mūsų charakterio, dėl mūsų kultūros išsiauklėjimo. Sugrįžtam prie Seno testamento. Viešpats Jėzus Kristus sako, jūs visi žydai vykdote pareigas. Jūs visi didžiųjų švenčių metu ateinate į šventyklą ir kas vyksta tada? Tada yra atviri visi vartai. Tada visi yra kompanijoje, jie aukoja aukas, visi kartu džiaugiasi, vienas kitą ragina, sveikina su šventom kalėdom, su šventom Velykom. Jėzus prisikėlė, bučiniai, pamaldos, triūbos, vaidinimai patys įvairiausi, šventės visokios ir taip, ir visi einam pas Dievą, ir visi einam į šventyklą, mes matom, kunigai tarnauja. Aš turiu galvo Seno testamento šventyklą, tik truputėlį suvedu į mūsų laikus, ne? Visą tai mes matom ir mes sakom, wow, o šventė, o Dievas, o mūsų tauta, ir kokie mes draugiški, ir kokie vieningi, ir panašus dalykai. Ir Jėzus Kristus sako vieną dalyką, nieko panašaus kelionėje pas Dievą nėra. Nieko panašaus nėra. Jeigu tu tikrai nori patekti Dievo sostų menin ir tu tikrai nori gyventi tikrą gyvenimą, tai tau tenka ieškoti ypatingų durų ir nešventinėmis dienomis, nešvenčių metu ir net nesekmadieniais. Tau tenka ieškoti įėjimo į šventyklą tada, kada visos paradinės durys yra uždarytos. Ir jūs atsimenat senovinius vartus, galbūt ir esat matę ir mūsų katalikų bažnyčiose yra toks reiškinys, kad yra galingos paradinės durys, o tose duryse dar mažos durelės. Kada durys yra iš esmės uždarytos, švenčių nėra, yra kasdienybė, kunigai dirba savo darbus ir panašiai, įėjimas yra pro tas mažas dureles. Ir kartais net negali įeiti pro pirmas pamatytas tas dureles, žiūri, kad jos užrakintos. Turi eiti aplinkui bažnyčią, ieškoti, kurios durys adaros, kad tu galėtum įeiti. Ir panašų dalyką sako viešpats Jėzus Kristus. Brangusis, Dievo sosto švytėjimą tu girdi, bet tam, kad tu patektum, tau asmeniškai gali tekti pasistengti, paieškoti tikrų durų pas Dievą. Nes nėra lengva vien tik įeiti į šventyklos teritoriją. Vien tik įeiti. O dar antras iššūkis yra koks pagal mūsų skaitytą vietą. Įėjus pro vartus kelias tik tai prasideda. Kelias tik prasideda. Mes aišku galim sakyti, paprastai mes esame įpratę, kad atidarius duris tu jau pasieki tikslą. Kelias nieko neprasideda, ne? Bet šitoje vietoje Jėzus daro tokį pavyzdį. Tu įeini pro vartus ir tik tada prasideda tavo kelias prie Dievo sosto šlovėn. Ir tu tą kelią turi praeiti. Prisimenat? Tu turi turėti ką paaukoti ant altoriaus. Po to tam tikras atstumas tam, kad tu būtum apiplautas. Ir kad tu būtum apviltas baltais rūbais. Po to tam tikras atstumas, kad tu priimtum Dievo šventosios dvasios teikiamą šviesą, 7-šakė žvakė, ne? Ir taptum Dievui tinkamą priimtiną duoną. Tu turi tapti duoną Dievui. O per Dievą duoną, kurią maitinasi pasaulis. Ir tu turi išmokti kalbėti Dievui. Smilkanai smilkomi, tai yra tavo maldos Dievo akivaizdoje. Ir pats tas pavyzdys rodo, kad ne, ir šventasis raštas sako, ne kiekviena malda yra Dievui priimtina. Ne kiekviena malda yra atsakoma, nes visos maldos yra išklausomos. Bet ne visos Dievui te patinka, ne visas jis te atsako.
Į kokias maldas Dievas atsako? Atsimena šventą raštą. Dievas priima tas maldas ir atsako į tas maldas, kurios atitinka jo šventąją valią. Sako, mes meldžiamės ir gauname tada, jeigu mes meldžiamės pagal Dievo valią. Kada mes prieiname visus šitos dalykus, mes tada patenkame ir į Dievo sosto artumą. Tai yra labai trumpas toks grafinis nurodymas viso to mūsų dvasinio kelio, kurį mes keliaujame į Dievo karalystę. Į Dievo karalystę. Siauri yra vartai tam, kad tu pradėtum kelionę pas Dievą. Siauras kelias yra tau, kuris pradėjai kelionę ir keliauji pas Dievą. Taigi trumpai apie tuos siaurus vartus. Kas yra tie siaurieji vartai? Noriu priminti vieną eilutę iš Jono Evangelijos 3 skyriaus. Jono Evangelija 3 skyrius, 16 eilutė. Jūs prisimenat mintinai, kas ten pasakyta? Prisimenat, Dievas pamilo pasaulį ir jis davė savo sūnų Jėzų Kristų tam, kad kiekvienas, kuris įtikė, nepražūtų, bet turėtų amžiną gyvenimą. Jeigu tu tiki Jėzumi Kristumi, tu gyvensi. Jeigu tu netiki Jėzumi Kristumi, tu jau esi pasmerktas, nes neįtikėjai Dievo liudijimo apie savo paties sūnų, kurį jis paskyrė pateisinimo, išgelbėjimo, atleidimo ir gyvenimo priežastimi. O ką reiškia žodis tikėti? Ką reiškia žodis tikėti? Tikėjimas turi dvi dalis. Aš jas įvardinsiu taip. Tu išgirsti ir žinai, ką Dievas tau sako. Tu girdi ir žinai. Ir antra dalis, ne tik tai girdi ir žinai, bet ir paklūsti tam, ką Dievas tau sako. Va čia yra tikėjimas. Jeigu mes tik tai girdime Dievo žodį, Dievo įstatymą, Dievo tiesą, bet jos nepraktikuojame savo asmeninėme gyvenime, mes netikime taip, kaip Dievas nori, kad mes tikėtume. Mes esame savo elgesiu labiau panašus į velnę, kuris tiki, kad yra Dievas ir žino jo įstatymą, žino šventuosius raštus ir Bibliją, bet gyvena taip, kaip jam patinka, priešindamasis Dievui. Taigi noriu sukonkretinti, taip, vartai, tie siauri vartai. Jau vien iš Jono Evangelijos 3 skyriaus 16 eilutės yra iššūkis mums. Tu turi sužinoti, kas tas Jėzus Kristus yra, ką jis atliko dėl tavęs ant kryžiaus ir kokios to pasiekmės yra. Ir ne tik, kad sužinoti, bet atitinkamai pradėti tuo pasitikėti ir gyventi praktikoje. Va tada tu gyvensi. Ar mums šitoje vietoje netrūksta kartais? Ar mes nesame silpni tame kartais? Dar viena vieta, Romiečiams laiško 3 skyriaus 22, 23, 24 eilutės. Aš tikiuosi, kad jūs vartote ir skaitote, ką aš žadu pacituoti. Dar viena vieta apie tos siaurus vartus. Apie tos siaurus vartus. Ten labai aiškiai yra pasakyta Dievo per apaštalą Povilą. Pabandysiu perfrazuoti tol, kol jūs skaitysite. Toj vietoj Dievas sako, man tu nebegalėsi patikti dėl savo gerų darbų, kuriuos tu darai. Nes tu savo sąžinėje ir dėka Dievo įstatymo žinojimo, tu žinai, kad tu turi daryti gerą. Bet atėjo metas, kada aš nebekreipiu dėmesio į tavo gerus darbus daromus tam, kad tu man patiktum. Tai atkrenta. Tai yra tuščia, tai yra negyva. Kartais mes patys sakome, net ir krikščionys būdami, prisiminkite, Jėzus Kristus kalbėjo mokytiniams, tiems, kurie sekė jį, tiems, kurie žinojo šventuosius raštus bent jau minimaliai. Ir jisai sako, jūs galvojate, kad privalote įvykdyti visą įstatymą tobulai ir tokiu būdu patiksite man. Ir aš tą žinau.
Ir mes krikščionys taip galvojam. Ir kaip mes kartais pasiguodžiam, sakydami, aš nieko blogo nedarau. Ir yra tokia mintis. Dievas turėtų būti geras man, nes aš nieko blogo nedarau. Ir va šitoj vietoj jau iškyla ta mūsų klaida. Mes Dievo akivaizdoje savo tinkamumą vertiname savo pačių atliekamais religiniais tikėjimo arba kitokiais kažkokiais darbais. Ir mes sakome, jeigu aš lankau bažnyčią, jeigu aš aukoju, jeigu aš paskaitau, jeigu aš pasimeldžiu, tai tada Dievas turėtų priimti mane, išklausyti mane, nebausti manęs ir panašus dalykai. Jėzus Kristus sako Dievas sako per apaštalą Povilą, netinkamas savęs vertinimas šitoje vietoje. Dievui nepatiksi tokiu būdu. Kartais mes sakome šitą kitokias kažkokias priežastis tam, dėl to, kad kodėl Dievas turėtų būti mums malonus ir mums padėti. Bet laiške Romiečiams 3 skyriui 22, 3, 4 eilutė sakoma, vienintelė priežastis dabar nuo mūsų eros metų pradžių, nuo Jėzaus Kristaus, ar ne? Vienintelė priežastis, dėl ko Dievas atkreips dėmesį į tave ir priims tave ir atleis tavo nuodėmes ir suteiks galimybę gyventi, yra kokia? Tikėjimas Jėzus Kristus. Tai, kad tu visiškai pasitikėsi Jėzumi Kristumi. Ne tu, ne tavo darbai, ne tavo sugebėjimai, ne tavo religingumas, ne tavo ištikimybė. Vien tik Jėzus Kristus yra tavo išgelbėjimo priežastis. Brangieji, ir va tai yra tiesa ir tie vartai, kur viskas prasideda. Ne aš, bet Jėzus Kristus. Ne aš, bet Jėzus Kristus. Ir aš pastebiu, kad aš pats asmeniškai nežinau, kokia jūsų patirtis, bet nuo tos tiesos, nuo šito išpažinimo, ne aš, bet vien tik Jėzus Kristus, aš pats dažnai nuklystu. Nes kada meldžiuosi Dievui ir Dievas neatsako mano maldą, aš pradedu argumentuoti ir sakyti, Dieve, kame reikalas? Aš skaitau, aš pamokslauju, aš lankau bažnyčią, aš aukoju ir aš stengiuosi padėti žmonėm ir stengiuosi būti geras žmonai ir panašus dalykai. Dieve, kame reikalas? Dieve, kame reikalas? Ir tu pačiu ką aš sakau Dievui? Aš atsistoju šalia Jėzaus Kristaus, jūs sutinkat? Ir sakau, Dieve, mano darbai. Pažiūrėk į mano darbus, Dieve, aš ištikimas tau. Duok dabar tai, ką aš nusipelnau, arba ko aš noriu, ko man reikia. Ir va šitoj vietoj Dievas mokina, tavo darbai yra vargas. Dėl tavo darbų aš nesu patenkintas, nes nei vieno darbo nepadarai tobulai. Jeigu nori kažką tai pateikti Dievui, tai tas turi būti atlikta tobulai, be ydos, be priekaišto. O iki tokio dalyko dar toli šaukia. Taigi, vartai, vien tik Jėzus Kristus yra tas asmuo, kuris myli tave, atidavė savo gyvybę už tave ir pateisina tave ir duoda tau šventąją dvasią tam, kad tu iš tikrųjų pradėtum gyventi. Ir laiškas Romiečiams 5 skyrius sakoma, Dievo malonė išsilieja ir dovanoja tau naują gyvenimą, dovanoja tau pateisinimą, dovanoja tau gyvybę. Kaip mes įeiname, kaip mes pradedame savo kelionę, kas yra tie siaurieji vartai ir mūsų kelionės pradžia. Jūs atsimenate Jono Evangelijos 10 skyrių, kol pats Jėzus Kristus, aš bandau suvesti viską į Jėzų, jisai sako, kalbėdamas jau kitoj situacijoje, žydams vėl aplinkui, sako, aš esu avių vartai, taip atsimenat? Sako, jeigu kas įeis per mane, jis įeis ir išeis ir ras savo ganyklą. Ir toliau jisai sako, aš esu kelias, tiesa ir gyvenimas. Aš esu Jėzus Kristus. Aš esu kelias, tiesa ir gyvenimas. Iš tikrųjų, tame yra daug svorio, daug apie ką kalbėti, bet tiesiog noriu pasakyti apie tą naują pradžią, kaip jinai įvyksta. Visa tai įvyksta dėl Dievo malonės vykimo. Kas yra reikalinga žmogui dažniausiai ir privaloma. Tai pirmas reikalavimas tam, kad tu pataikytum pro išgelbėjimo vartus, yra įvertinti savo
gyvenimą, įvertinti savo gyvenimo vaisių dabar. Koks jis yra? O tai klausimai save vertinant gali būti labai paprasti. Pirmas, ar aš darau gerą? Ar aš darau gerą? Žmogus kartais sako, aš negaliu pasakyti, ar aš darau gerą, bet džiugu, kad aš blogo nedarau. O va šitoj vietoj klausimas, ar tu tikrai blogo nedarai? Atsimenat, Jėzaus brolis Jokūbas sako, jeigu tu supranti, kad gali gerą padaryti ir to nepadarai, tai ko tu godėsi, kad tu nieko blogo nedarai? Savo neveiklumu ir nedarimu tu jau darai nusikaltimą Dievo akivaizdoje. Aš tokį techninį pavyzdį žadu pasakyti, kiek jis tiks, kiek netiks, bet vairuotojams čia labiau yra tinkamas tas pavyzdys. Jūs žinote, pagal eismo taisyklės yra tokia tiesa, kad jeigu tu važiuoji ir pamatai ant kelio kliūtį, tai tu turi būti tas, kuris pasukė į šoną, sustoja, pašalini kliūtį, kad ir tau netrukdytų, ir kitam netrukdytų. Ir pačioj pradžioje atsimenu, buvau uolus vairuotojas, aišku, dariau daug klaidų ir panašiai, bet darydavau taip, atvažiuoju, matai, plytą kokią nors, dar kas nors guli, sustoji, paimi, nunešė, o praėjo šiek tiek laiko ir žinot, ką darau? Jeigu kliūtis tokia nedidelė, kad jinai telpa tarp ratų ir neliečia dugno, praleidžiu per vidurį ratų, pervažiuoju. Jeigu šiek tiek didesnė apvažiuoju, su ta mintimi yra kas rūpinasi, tas ir paims tą kliūtį. Ir va čia yra galingas pavyzdys. Ir mums galingas pavyzdys. Kartais mes kaip Jėzaus Kristaus mokytiniai guodžiamės. Aš esu Dievo. Aš esu išgelbėtas. Kodėl tu išgelbėtas? Aš kažkada meldžiausi, šaukiausi Jėzaus ir pasikrikštijau ir galbūt mačiau vieną kitą gerą dalyką iš Dievo, kuris man buvo duotas ir suteiktas kaip malonė. Ir tai buvo graži pradžia, bet laikui bėgant praeina, ateina tokia diena, kada mūsų širdis ima ir apsitraukia taukais. Žinot, Biblija sako, jūs nutunkate tame Dievo malonės gerume ir pasidarote nejautrus ir pasidarote tingus ir pradedate peštis ir pradedate rinktiniauti ir kitos ydos atsiveria. Ir štai viešpats Jėzus Kristus sako, siauri yra vartai ir tie vartai aš esu. Kaip ta Dievo malonė veikia? Visų pirma, žmogus turi įvertinti save ir kaip techniškai yra tokia tiesa. Pripažinti savo nuodėmingumą Dievo akivaizdoje. Ir tada ką daryti? Tada išgirsti Jono Evangelijos 3 skyriaus 16 eilutę, ar ne? Dieve, tu mane myli. Ir tu siuntei Jėzų Kristų, kad aš gyvenčiau, kad tu man atleistum. Laiškas Romiečiams 10 skyrius, ten nuo 8 eilutės ir toliau 13 eilutės, jis turi išgirsti, kad aš turiu šauktis Jėzaus Kristaus. Ir kas tada atsitinka? Tada žmogus ima ir pradeda tą daryti ir jisai sako Jėzui, viešpatie, suprantu, kad negyvenu taip, kaip tu nori. Suprantu, kad aš esu nusidėjėlis ir vertas bausmės. Ir vienintelė viltis esi tu, Dieve. Tu per Jėzų Kristų. Jėzau, tikiu, kad tu mirėjai už visų nuodėmės, tame tarp ir už mano nuodėmės. Ir tu esi gyvas šiandieną, kad išklausytum mane ir išgelbėtum. Jėzau, gelbėk mane, gelbėk mane. Ir kas tada atsitinka? Tada Dievas ir Jėzus Kristus turėtų asmeniškai žmogui atsakyti. Jeigu Dievo malonė nužengia į žmogaus gyvenimą, žmogaus prigimtis pasikeičia. Dievas duoda dvasioje atnaujinimą, atgimimą per savo šventąją dvasią ir žmogus pasikeičia. Dėl to apaštalas Povilas kitoje vietoje sako, nesvarbu, ar tu žydas ar graikas, nesvarbu, ar tu apipjaustytas ar neapipjaustintas. Tai, kas yra svarbiausia, tai yra naujas sukūrimas. Ar Dievas tave sukūrė naujai? Ar tu esi naujas žmogus? Nes jeigu Dievo prigimtis yra mumyse, tai mums nebereikia stengtis vykdyti Dievo įstatymus, nes jie yra mums mieli. Ar sutinkat su to?
Mums yra savaime suprantama ir gražu, ir nemeluoti, ir nevogti, ir paguosti, ir aplankyti ligonę, ir paskolinti, jeigu tavęs prašo, ir tu gali tą padaryti. Ir daugybė visų dalykų darosi lengva daryti, nes tai esi tu. Tai esi tu. Daryti tai, ką Jėzus sako, yra savaime suprantama, nes tai esi tu. Bet ar tai yra lengva? Ne. Nes mirtis pasilieka tavo kūne. Ir kūnas sako, o ką, kitas negali? Reikia tikėti Dievu, bet nebūti fanatiku. Nieko neatsitiks, jeigu aš ir nebūsiu pamaldose, jeigu ir nieko neatsitiks, jeigu ir nepasimelsiu, ir nepaskaitysiu, nes Dievas vis tiek mane pažįsta ir žino. Kūnas pradeda kilti. Ir va čia jau yra kelionės sunkumai. Kelionės sunkumai. Nagi, tai, ką noriu pasakyti, yra visų pirma, kad vien tai, kad žmogus pasimeldė malda kažkada ir mes buvom to liudytojai ir buvom kartu ir galbūt netgi kaip aš išmokytas buvau ir mes visi žinojom ir aš pats medžiau bedu maldoj, žmogus kartoja paskui mane ir pasimeldžia į Jėzų Kristų. Dažniausiai po viso šito dalyko mes drįstam sakyti ir aš pats sakiau, va dabar tu esi išgelbėtas, tu pasimeldėjai ir tu esi išgelbėtas. Brangiai, aš pripažįstu, kad aš klydau taip sakydamas. Aš turiu palaukti vaisiaus. Aš turiu palaukti Dievo malonės liudijimo tame pačiame žmoguje ir pamatyti, ar jis įėjo pro vartus. Nes ne aš esu tas, kuris įstumiu žmogų pro vartus ir sakau, va žiūrėk čia vartai, va eik, tukš ir valio, tu jau Dievo malonėje. Ne. Yra sakoma, tu esi tas, kuris turi siekti dvasinio pagydymą ir pažangos. Tu pats asmeniškai turi pereiti vartus. Tu pats asmeniškai turi pergyventi Dievo atgimdančią malonę. Jeigu to nėra, visas religingumas yra tuščias. Jeigu dvasinio atgimimo nėra, jeigu šventosios dvasios žmogus neturi, visas religingumas yra tuščias. Tu net nesi kelyje, o esi kelyje, kur yra šventė, džiaugsmas, kur yra lengva ir paprasta, kur nieko nereikia išsižadėti, nieko nereikia atsisakyti, nieko nereikia keisti, svarbu žinoti ką. Aš pasimeldžiau į Jėzų Kristų. Jo tėtis liepė, pastorius ten meldėsi kartu su manim, viskas tvarkoja. Nieko panašaus. Gyvenimo vaisius rodo, ar mes turim gyvybę ir gyvenimą. Atsimenat Jėzaus žodžius ir mes tą galim pritaikyti savo patiems. Koks dvasios ir gyvenimo vaisius yra pas mus? Koks? Nes jeigu mylime tai, ką myli pasaulis, jeigu branginame nuodėmę, jeigu mes slaptojai, o kartais net ir viešai nebijodami, nuodėmiaujame ir darome tai, kas akivaizdu Dievui nepatinka, tai mums labai reikia sukrusti ir sunerimti. Mažų mažiausiai mes galime būti išklydę iš siauriojo Dievo duoto mums kelio. O tas kelias yra kryžiaus kelias. Žinot, tu turi nukryžiuoti savo kūniškąją prigimtį. Tu kasdien turi marinti tai, kas yra iš nuodėmės. Tu kasdien turi pasišvęsti Dievui ir sakyti, Dieve, gyvenu tau, naudok mane ir aš vykdysiu tavo valią. Ir tai yra vartai. Ir tuo pačiu tai yra kelias. Ir siauras kelias, jis gali būti apibūdinamas keliais sakiniais, kuriuos aš noriu jums pateikti šventojo rašto ir paskaityti kartu. Viliuosi, kad jūs dar gyvi ir mastot kartu su manim. Būkit malonus, atsiverskit laišką Romiečiams 2 skyrius 7 eilutę. Laiškas Romiečiams 2:7. Mes galim sunerimti, sakyti, vis dėlto, kas tas kelias? Ką tai reiškia tas siauras kelias? Kokiais žodžiais jis yra apibūdinamas? Ir aš tiesiog tas savybės arba keletą žodžių noriu apibūdinti apie tą siaurą kelią. Laiškas Romiečiams 2:7. Žodžiai Sigmai, garsiai paskaitykit. Tiems, kurie ištvermingai darydami gerą, ieško šlovės, garbingumo ir nemirtingumo amžinuoju gyvenimu. Amen. Eina kalba apie paskutinį Dievo teismą. Dievas atlygins. Dievas apdovanos, taip? Ir ką jisai apdovanos amžinuoju gyvenimu? Tuos, kurie nuolatos, ar ne? Nuolatos. Visą savo gyvenimą siekia, ieško, yra ištvermingi. Jie pradėjo, jie ir baigė keliauti tuo keliu ir ieško ko?
šlovės, Dievo šlovės, taip? Viskas vardan Dievo. Dieve, tavo vardu, tavo šloviai. Aš darau gerą dėl to, kad Dievas man malonus, jis man gerą daro. Aš tau darau gerą, būdamas Dievo malonės laidininku. Taip? Ir toliau yra tie žodžiai, darydami gerą. Darydami gerą. Labai paprastai, koks būtų atsakymas, o ką reiškia daryti gerą? Kas yra geras darbas? Amen. Dievo įstatymo duoti pamokymai yra geras darbas, o jie paliečia visas mūsų gyvenimo sritis. Jeigu skaityti Dievo žodį, tu rasi pamokymus, kaip tau tvarkytis namuose, tu rasi pamokymus, kaip tau tvarkyti šeimoje, tu rasi pamokymus, kaip tau socialiai gyventi visuomenėje, ką daryti, ko nedaryti, rasi pamokymus, kaip apsirengti ir kaip sveikintis ir panašus dalykai. Mūsų gyvenimas Dievo yra nušviestas. Tik problema, ar mes turim tą šviesą, ar mes gyvename taip, kaip Dievas mums sako. Va čia yra iššūkis. O gera daryti yra tai, kad mes darome tai, ką Dievas mums sako daryti ir kito žmogaus atžvilgiu. Darome tai, kas tą žmogų priartina prie Dievo gerumo. Dar viena vieta, kurią noriu prašyti, kad brolis Zigmas garsiai paskaitytų, kol jisai skaitys, jūs pailsėsit nuo mano balso. Laiškas Romiečiams 6 skyrius 22 eilutė. Ir 23. Romiečiams 6, 22-23. O dabar išlaisvinti iš nuodėmės ir tapę Dievo tarnais, turite kaip vaisių šventumą ir kaip baigti amžiną gyvenimą. Atpildas už nuodėmę mirtis, o Dievo dovana amžinas gyvenimas per Jėzų Kristų mūsų viešpatį. Amen. Jūs prisimenat, siauras kelias į gyvenimą. Laiškas Romiečiams 6 skyrius 23 eilutė. Dievo malonės dovana yra amžinasis gyvenimas. Bet jie tą amžiną gyvenimą yra siauras kelias. Ir tas siauro kelio apibūdinimas yra 22 eilutė. Į kokį kelią Dievas jūs pastatė? Į kelią, kur nėra nuodėmės. Laisvė nuo nuodėmės. Sako, jūs buvote išlaisvinti iš nuodėmės ir pastatyti į švaros kelią, į tyrumo kelią, į šventumo kelią. Todėl Petras sako, jeigu tu nebūsi šventas, tu nematysi Dievo. Nors ir pripažįsti jo buvimą, nors ir žinai Jėzų Kristų, nors ir pažįsti Jėzų Kristų. Žiūrėk, kad neatsirastų, nebūtų taip, kad Jėzus nepažįsta tavęs ir manęs. Ir aš turiu pats save teisti ir vertinti. Aš turiu žiūrėti, ar aš pats tebesu tam kelyje. Nes jūs žinote, kad nuodėmė mums yra miela. Kas žino, pasakykite amen. Nuodėmė yra miela mums. Tai yra kaip saldainis. Tik jos skonės paskui skrandyje pasikeičia. Po to, kai nuodėmę padarai. Todėl mes turime pamokymą, brangieji, kada jūs keliaujate krikščioniškų keliu, krikščionybės keliu, Dievo keliu, Dievo duotų siaurųjų keliu. Nevertinkite savęs pačių pagal kitus tikinčiuosius. Nepasistatykite savo pavyzdžių kitų tikinčiųjų, nes tai yra be galo pavojinga. Kas turi būti tavo pavyzdys? Jėzus Kristus yra apaštalas Povilas. Jėzus Kristus yra apaštalas Povilas. Žvelk į jį, tai tu klestėsi. Tu darysies pamažu panašus į jį. Nes gali būti, kad pastorius, pamokslautojas, bet koks krikščioniškas lyderis nupuls. Ir jeigu jis bus buvęs tavo gyvenimo ir tikėjimo pamatu, kartu su juo nupuls ir tu. Todėl žvelk į Jėzų Kristų. Bet siauras kelias yra, sugrįžtų prie to pasakymo, tai yra gerų darbų pagal Dievo valią darymas. Tai yra šventumo kelias, švaros kelias. Ir tai yra iššūkis mums. Ar aš žiūriu į tai, kas yra nešvaru? Ar aš branginu tai, kas yra netinkama Dievo akivaizdu? Ar yra mano charakteryje ir mano elgesyje yda, kurią aš pateisinu ir sakau, nu ir tiek to, baisiai čia, Jėzus numirė už mane, tai ką dabar? Ir kiek daug žmonių gyvena šitoje apgaulėje. Jėzus Kristus numirė už mane. Aš vieną kartą meldžiausi tą atgailos maldą ir dabar galiu gerti. Ir dabar galiu rūkyti.
Ir dabar galiu daryti kitą nuodėmę, nes ką? Na, einu išpažinti atlikau ir viskas tvarkoja. Jėzau, nepyk, mėgstu, patinka, geriau, niekam nieko blogo nedarau. Čia yra didžioji apgaulė. O kur gyvybė? O kur prigimtis? Nes jeigu tu turi Dievo prigimtį, alkoholis nebus tavo draugas. Gali nusidėti, bet žinot, kaip yra, esat matę katiną, kuris įbrenda į balą arba į purvą. Gali patekti katinas į balą, gali patekti į purvą, bet paskui kaip jisai įdomiai vaikšto. Kojos taip išlipa ir puola praustis. Negali būti purve, negali būti vandenį. Ko nepasakysi apie kai kurios kitus gyvius. Ir va šitoj vietoje Jėzus sako, tu turi turėti Dievo prigimtį, ar tu ją turi. Krikščioniai nėra stebuklas nusidėti, bet jau yra bėdos ženklas, jeigu krikščionis, sakantis, kad yra krikščionis, nuodėmiauja ir puikiai jaučiasi ir pateisina save. Va čia yra didelis klausimas, kokios prigimties jis yra. O jeigu tu neturi Dievo prigimties savyje, tai nieko bendro su Dievu nėra. Taigi mums paraginimas yra toks, sugrįžtų, pragėjęs siauriai yra vartai. Tu pats asmeniškai turi įvertinti save Dievo tiesos, Dievo įstatymo šviesoj, tu pats save turi nuteisti, tu pats save Dievo akivaizdoje turi pastatyti ir sakyti, viešpatie, pražuvęs tas žmogus. Bet tikiu, kad tu esi gyvas, Jėzau, gelbėk mane, gelbėk mano sielą, duok savo šventąją dvasią, padėk man, ištrauk mane, pakeisk mane, taip? Ir tai yra pradžia. Kada tai atsitinka, Dievas duoda savo malonę ir savo šventąją dvasią, pasikeičia visas žmogus. Aš liudiju savo paties gyvenimu. Atsitinka tokie dalykai, kur tau nebereikia, kad kažkas sakytų, eik pažink Dievą, eik į bažnyčią, eik pabendrauk su tikinčiaisiais, eik paskaityk, pasidomėk. Viskas vyksta tarsi ugnis uždegta būtų. Leki ir darai, nes tai yra vienintelis dalykas, ko tu nori. Ar ne? Paskui truputėlį prasideda kiti dalykai. Kada mes pradedam keliauti siauruoju keliu, mums tenka išlikti siaurajame kelyje. Ir tai yra tiesos ir šventumo ir dar kelias, kuris apibūdinamas dar vienu žodžiu. Laiškas Efeziečiams 4 skyrius 17-20 eilutės, broli Zigmai, paskaityk, prašau. Laiškas Efeziečiams 4, 17-20. Jo, 4 skyrius 17-20 eilutė. Daugybė ten yra prirašyta dalykų, aš tiesiog išrinkau, išskyriau jos kaip pavyzdį, kaip apibūdinimą. Taigi aš liepiu ir įspėju viešpatyje, kad jūs nebesielgtumėte, kai elgiasi pagonis, dėl savo proto tuštybės. Jų protas aptemęs, jie atskirti nuo Dievo gyvenimo dėl savo neišmanimų bei širdies užkietėjimo. Jie sustabarėja, pasidavę gašlumui, nepasotinami daro visus nešvarius darbus, bet jūs ne taip pažinote Kristų. Amen. Ar įsivaizduojate, tai yra pastatyti du žmonės vienas šalia kito, aš ir kitas aš. Arba dvi šviesios moteris, Rima ir Giedrė. Kada žiūrime į tos du žmonės, kuris iš jų krikščionis? Ir mes skaitome va šitoj vietoj žmogaus be šventosios dvasios arba nekrikščionio arba ne Dievo vaiko apibūdinimą. Kas yra jam būdinga? Kas yra jam būdinga? Sako, tas, kuris neturi Dievo dvasios, Dievo prigimties, tas yra aptemęs savo mąstymę. Tas neturi supratimo, tas neturi žinių. Ar skaitot? Ir tam nuodėmė yra džiaugsmas. Sako, darome dalykus, kurie Dievui nėra mieli, su aistra. Džiaugdamiesi, mėgaudamiesi jais. O krikščionis tada, jeigu jau be dvasios žmogus yra toks, aptemęs savo mąstymo, be supratimo, be išminties, daro tai, kas netinka ir džiaugiasi, tai koks yra krikščionis, koks esi tu ir aš, Dievo vaikai? Įgijęs pažinimą, ar ne? Įgijęs šviesą,
ir atnaujintą protą per šventąją dvasią ir žodį. Ir tu supranti, kas yra tiesa ir kas yra naudinga. Ir tai, kas buvo nuodėmė ir buvo džiaugsmas, aistra ir meilė, tampa dabar tavo atmestinų dalykų. Tu nebesielgi taip, kaip pagonis, besidžiaugiantis nuodėmė. Priešingai, pradedi apsivalyti nuo jos. Ir mūsų pažanga yra kame. Matot, šį rytą įdomus atsitikimas buvo. Šiaip pas mane namuose yra labai švarūs langai. Kartais net aš pats valau juos. Ir aš žinojau, kad mano miegamoje langai turi būti švarus, nes aš pats juos nuklojau. Šį rytą pasimėjau saulę ant rankų ir kaip tik saulė šviečia į mūsų langus ir mudu atitraukiam kartu užuolaidas, aš į vieną pusę, jinai į kitą pusę. Ir aš prieinu prie lango pasidžiaugti ir pasibaisėjau. Vajetau, koks dulkių pilnas langas, siaubas. Purvinas, netgi sakyčiau, purvinas langas, o kai nėra tiesioginės šviesos, atrodo, kad švaru, gražu. Brangiai, ir tai yra iššūkis mums visiems. Kuo jūs arčiau Dievo sosto šlovės, tuo to purvo mes matom daugiau. Todėl kas vyksta su tikrai tikinčiu žmogum? Neužtenka vieną kartą atgailauti. Neužtenka vieną kartą pasakyti viešpatie atleisk man, gelbėk mane ir pasidžiaugti to, kad Dievas mane apvalė nuo alkoholizmo, nuo gerimo, nuo rūkimo, nuo to, kad aš vogti mėgau, ar ten buvau piktas ir muždavau kitus žmonės, ar ne? Neužtenka to pasidžiaugti. O, Dievas padarė mano gyvenime va tą ir tą, aš dabar džiaugiuosi. Kas atsitinka toliau? Eini toliau ir žiūri, kad tu piktas visą laiką. Žiūri, kad tu esi pagėžingas, arba tu linkęs į pasididžiavimą, arba linkęs į dar kažką tai tokio, taip? Ir Dievas pradeda rodyti tos didžiosios mūsų įpročiai ir nuodėmės ydos, jos pašalinamos, bet atsiveria 10 mažų. Ir kas lieka tikinčiam žmogui? Vėl ta pati tiesa, tikėk toliau. Viešpats pašaukė tave apsivalymui. Ir viešpatį Jėzų Kristų jis pažadėjo tau ne tik atleisti kaltę, bet ir apvalyti tave nuo neteisybės. Tai tada pradedi melstis viešpatie, būk gailestingas, apvalyk mane nuo pikto liežuvio, apvalyk mane nuo apkalbų, apvalyk mane nuo kažkokios kitos ydos, apvalyk mane. Kaip nebūtų liūdna tai pasakyti, bet atgaila tebesiteisė. Tas nuostatos pasikeitimas jis ir toliau mums reikalingas. Šiandien aš supratau, kad darau neteisingai, šaukiuosi viešpaties, beldžiu, prašau, ieškau ir sakau viešpatie, apvalyk mane, nes tu pažadėjai tą padaryti. Ašgi tavo vaikas, apvalyk mane. Ir tokiu būdu keliaujame pirmin. Kada esame apvalomi nuo 10 mažų įpročių, kas dar atsiveria? Atsiveria daugybė, ko gero 20 dar naujų. Baimė, drovumas nereikalingas, nepasitikėjimas ir kiti dalykai, kažkokie baimė kalbėti arba dar kažkokie yra kitų dalykų. Ir apaštalas Povilas sako, brangieji, aš jums sakau, nesustokite ties to, ką jūs pasiekite. Atsiminėte laišką Filipiečiams, Kolosiečiams ir tas pats Efeziečiams, visi apie tai kalba. Kad ir kiek tu bebūtum pasiekęs, siek to, kas yra priekyje, negrįžk atgal, nesustok. Nes jeigu sustosi kelyje į Dievo kalną, pradėsi slysti pamažu atgal. Tavo kelionė turi tęstis nuolatos. Jeigu tu tiki ir pasitiki Jėzumi Kristumi, pasitikėk ne tik pirminiam išgelbėjimui, bet ir toliau, kad Jėzus apvalys ir išgelbės tave šiandien. Galbūt jums teko jausti tokį dalyką, galbūt teko, pagalvokite apie kažkokį pagundimą, į kurį jūs esate buvę įpuolę arba buvote gundomi kažkuo. Man pačiam teko būti pagundime kažkada ir tai buvo realus toks pergyvenimas toks. Ir pagundimas toks stiprus, kad atrodo, kad kažkokia kilpa užnerta ant kaklo ir tave su galinga jėga traukia padaryti nuodėmę. Ir tai nėra iliuzija, tu tiesiog jauti, kad nieko negali padaryti, tu tuoj eisi ir padarysi nuodėmę. Ir aš išsigelbėjau tuo metu, kiek aš atsimenu apie tą dalyką, kurį aš pasakojau, išsigelbėjau tau, aš pradėjau šauktis Jėzaus ir sakyti viešpatie, tugi pažadėjai laisvę.
Kaip taip gali būti, kad aš negaliu susitvarkyti su pagunda? Kaip taip gali būti, kad aš negalėčiau susivaldyti ir atsispirti nuodėmei? Tugi pažadėjai išlaisvinimą, tugi esi mano laisvė. Tai būk malonus, išlaisvink mane. Ir po to atėjo laisvė. Atrodo, kad kažkas nukirpo tą jėgą. Ir tik tokiu būdu aš atsikvėpiau ir sakau, ačiū Dievui, jis mane išlaisvino. Ir aš manau, kad tai yra visų mūsų kelias. Brangiai, aš jau kalbu, oho, kiek kalbu. Ir ką noriu pasakyti visų to jums? Jūs įsivaizduokit, iš tikrųjų, Dievas įkvėpė tam tikrą baimę. Jeigu prisimenat Mato Evangelijos 7 skyrių, man labai baisu, kad Jėzus nepažįsta manęs. Ar įsivaizduojam? Atsistojam, nes Jėzus tuos žodžius kalba religingiem žydam. Žydam, kurie laksto paskui Mesiją ir sako, Dievo karalystė ateis, žydai bus išlaisvinti. Va Mesijas mokina, Jėzų mes, kai kurie netgi sako, eisiu kur tik tu nori, kur darysiu, ką tik tai tu pasakysi. Ir Jėzus sako, kai kurie stos, ne tik kad kai kurie, didelė daugybė stos Dievo akivaizdon ir sakys, Jėzau, mes tavo vardu tiek nuostabių darbų padarėm, net velnius išvarinėjom. Jėzus sakys, aš nieko bendro su jums neturiu. Ar jūs įsivaizduojate paradoksą? Daugybė katalikų ir daugybė baptistų ir kitų evangelikų stos Dievo akivaizdon ir susilauks šito atsakymo. Net kaip dėmesį, Jėzus konkrečiai sako, patogus šventiniai galingi vartai yra ir patogus kelias yra pas Dievą, kuris nuveda į pražūtį. Ant tų didžiųjų vartų iškaba. Keliausime kartu pas Dievą. Keliausime kartu pas jį. Visi kartu. Lietuva Kristui. O kelias baigėsi bedugnį. Jėzus nekalba apie bedievius. Jis nekalba apie netikinčių pasaulį. Jis kalba apie tikinčius, kurie yra žiauriai apgauti arba save patį apgaudinėja ir suklysta. Būtent dėl to aš kalbu mums visiems, va čia dabar, brangieji, yra gyvybiškai būtina turėti Dievo prigimtį savyje, turėti Dievo šventąją dvasią. Yra gyvybiškai būti atgimusi iš naujo. Yra gyvybiškai būtina asmeniškai padaryti tikrą atgailą ir asmeniškai sakyti, Jėzau, gelbėk mane ir sulaukti viešpaties malonės išgelbėjimą. Ir toliau yra gyvybiškai būtina ir toliau pasitikėti tuo, kad Dievas tave toliau veda ir jis tave apvalys ir jis tave pagal savo pažadą išsaugos. Jis pradėjo tave šitą gerą darbą ir tu nepražūsi, net jeigu ir nusidedi, tu nugalėsi, kelkis, eikit ir toliau, nenusivilk ir panašus dalykai. Mums toliau reikia pasitikėti gyvuoju Jėzumi, kuris gelbsti. Bet tas nereiškia, kad nebus pagundimų, nuopuolių, prieštaravimų, kad mūsų kūnas nesukils ir mums nereikės pasininkauti, verkti ir gedėti ir sakyti, Dieve, gelbėk, kadagi tu mane išvaduosi iš šito kūno. Mes visi gyvenam kūne, o jame yra mirtis. Jame nieko su Dievu kartu nėra. Tik tai mūsų tikėjimas ir dvasia sako, priversk kūną tarnauti Dievui, kasdien vykdyk jo valią. Tai yra svarbu mums. Nes mes liūdysime savo vienybę su Jėzumi Kristumi, valgydami duoną ir gerdami vyną. Tas reiškia Jėzaus gyvybė ir prigimtis manyje. Jėzaus gyvenimas manyje. Koks Jėzus, toks ir aš. Ir todėl šventam rašte sako, tu geri pats savo teismą. Nes jeigu tavo dvasioje nėra gyvybės Kristaus, o tu skelbi, kad jinai yra. Nes jeigu tavo gyvenime nėra Kristaus, o tu sakai, kad gyveni su Kristumi, tai tu pasmerki save jau dabar. Tai yra ne tik džiaugsmo dalykas, kada mes sėdime, ta prasme išpažįstame, kad esame vienas su Jėzumi, džiaugiamės jo malonę, pateisinimu, viltimi gyventi amžinai ir panašiai,
Tuo pačiu tai yra savęs vertinimo laikas ir teismo laikas. Visai neseniai mes paminėjome, kad praeitą savaitę buvo permaldavimo diena. Prisimenat, praeitą sekmadienį sakiau, brangieji, pasninkaukim, melskimės, prašykime, kad Dievas atnaujintų mūsų vidinį žmogų, kad mes iš tikrųjų būtume apvalyti ir gyventume toliau. Visa tai yra susieta, visa tai yra labai susieta. Permaldavimo diena, šiandieninė kalba, viešpaties atminimo vakarienė, visa tai yra tarsi teismas ir paraginimas. Mes negalim būti kvaili ir iliuzijoje. Nesinorėtų, kad tai būtų. Nes turime atsisakyti to, kas mus sutepa. Nukryžiuoti tai, kas veda į kūną ir į pasaulį ir į nuodėmę. Ir tai yra iššūkis mums visiems. Būtent tą norėjau pasakyti, nes iš tikrųjų pavojus yra didelis, nes kiekvienas medis, kuris neneša vaisiaus, kas? Iškertamas. Vargiai, kaip jūs galvojat, kodėl mažėja bendruomenės narių? Atsakymas yra šitas. Kiekvienas medis, kuris neneša Dievo duoto vaisiaus, yra iškertamas. Pirmoji psalmė. Paskaitykim pirmą psalmę pabaigą, gerai? Brolis Zigmas paskaitys garsiai. Pirmoji psalmė. Palaimintas žmogus, kuris nesielgia kaip pataria bedieviai, nestoja nusidėjėlio kelią, nesėdė su apiekėjais, bet mėgsta viešpaties įstatymą ir mąsto apie jo įstatymą dieną ir naktį. Jis bus kaip medis prie upelio pasodintas, kuris metui atėjus duoda derlių ir jo lapai nevysta, ką jis bedarytų, jam sekasi. O netokie yra bedieviai, jie kaip pelai, sklaidomi vėjo, todėl teisme neįstovės bedieviai, nenusidėjėliai teisiųjų susirinkime, nes viešpats žino teisiojo kelią, o bedievių kelias pražus. Amen. Kas neišstovi teisiųjų susirinkime? Sako, nusidėjėliai. Keblus klausimas. Šiandienai aš jau kalbu su jumis kaip su patyrusiais krikščionybėje ir tikėjime žmonėmis ir panašiai. Aš pats tikiu to, kad mes kaip tikinti žmonės, ieškantis Dievo pažinimo, Dievo valios vykdymo, Dievo tiesos, realizacijos ir gero vaisiaus savo gyvenime, mes galime eiti iš bendruomenės į bendruomenę. Aš buvau čia, aš matau, kad nieko aš nebegaunu per pamokslus, per bendravimą, aš stabarėju, alkstu, trokštu, kenčiu, vargstu ir aš pradedu klausti, viešpatie, kur yra tas šulinys, kur aš galiu gerti ir būti palaimintas, kur mano troškulys gali būti numalšintas, kur mano alkis gali būti numalšintas, aš galiu būti pamaitintas. Taip? Ir Dievas gali pasakyti, eik į tą bendruomenę, arba eik į tą bendruomenę, būk ten, mokykis ten daugiau išminties ir panašiai, tu prabuvai čia, valio, dabar eik toliau. Aš tikiu, kad pas tikinčių žmonės gali būti toks procesas. Gali būti toks procesas. Bet yra, niekaip nesuprantu, kaip gali žmogus, šaukęs ilgą laiko tarpą, kad yra tikintis ir Dievo valią vykdantis, atsiriboti nuo Dievo žmonių visiškai, nebesilankyti niekur, ir net nebesisveikinti su buvusiais broliais ir seserim. Šito aš nesiūlau. Ir aš manau, kad tiesa yra ta, kuri jau yra užrašyta psalmėje 1. Jeigu žmogus pradeda taip elgtis, tai tik tai rodo, kad jis iš tikrųjų niekada ir neturėjo Dievo prigimties savyje. Galbūt patiko rėkti valio Jėzui, galbūt dar kažkokios priežastys jį atvedė. Bet Dievo malonės ir nebuvo tam, kad jisai būtų atgimdytas, atgaivintas ir pakeltas ir atnaujintas. Nes jisai sugrįžo
prie tų dalykų, prie kurių prigimtis jį natūraliai ir vedė visą laiką. Čia buvo geras nuotykis. Todėl kažką, kuris buvo bažnyčioj ir nuklydo, nebeįmanoma atgaivinti, nes jis sako, aš buvau, žinau, ten baisu, ten, jokiais būdais, neįsiu šitą bendruomenę. Bet ir į kitą bendruomenę neįsiu, nes visur tas pats. Gali būti, aišku, ir dar liūdnesnių dalykų, kurių aš dar nežinau ir negaliu jums šiandien pasakyti, bet brangieji, tikrai nuoširdžiai noriu pasakyti štai ką. Ne mano, o tavo atsakomybė yra įeiti pro siaurus vartus. Ne mano, o tavo pareiga ir atsakomybė ir vienintelis išgelbėjimas yra šaukti. Dieve, padėk man, gelbėk mane, duok šventąją dvasią, kad gyvenčiau. Gelbėk mane. Ir ne tavo, ta prasme ir ne mano, bet tavo atsakomybė yra rimtai priimti Dievo žodžio pamokymus, Dievo dvasios paraginimus ir klausyti jų. Jeigu mes nuklystame, Dievas pradeda mokyti. Dažniausiai pirmas žingsnis būna labai švelnus. Brolis ir sesė ateina ir sako, broli, ar taip gražu elgtis. Sesė, man atrodo, kad jau čia kažkas negerai. Čia yra patys švelniausi dalykai. Jeigu žmogus neklauso, prasideda kiti dalykai. Ne tik, kad bendruomenė, ta prasme, prasideda kalbos, pamokymai, guodimai ir visa kita, bet ir Dievas pradeda kištis ir sudrausti savo vaiką. Brangieji, šiandieninėme mūsų kelyje, kad ir kur mes bebūtume, pasitikėjimas kaip Jėzumi, kaip tuo, kuris atnaujina, apvalo, sugrąžina, nukreipia, jis turi išlikti. Mūsų malda ir šauksmas į Dievą, atleisk man, gelbėk mane, tai turi būti mūsų gyvenime. Tai turi tęstis ir toliau. Nes nuodėmių jų vis yra. Iki tobulumo mūsų, o joj kaip dar toliau. Mes turime siekti šventumą. Taigi mes netrukus prisiminsime viešpatį Jėzų Kristų ir Dievo malonę mums dovanotą per jį. Raginu visus pašvęsti laiką maldai, jeigu reikia atgailai, šauksmų į Dievą dvasios, galų gale padėkai už jo malonę skirtą mums. Tai padeda mums Dievas visiems.